paprastai, gera kokybė ir minutė po minutės. Sveiki. Abadžiam. Abadžiam. Sveiki. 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 Labas. Coach, good game. Labas. Labas. Labą dieną. Labą dieną. Viskas gerai? Nu, gerai, iš lėktuvo į lėktuvą. Ką tik įgrojo, ne? Kai surasi mane pakviesti, gerai? Labas. Kai turėsi minutę, pasinėkėt gali? Jo. Žiūrėk, vienas toks dalykas. Aš visą laiką tikiu, kad žaidėjas niekada neflopina. Aš tikiu. Nuo to pradėtų aš visą laiką. Gerai, gerai, pagarba. Ir tu gali žaisti gerą gynybą, ne? Į lau kontakto, kai bus nu, polimo pražanga, mes pasistengsime. Ne, ne, aš kalbu, kad aplamai, kad ką video mačiau, šiek tiek galvas taip, kad ten minimalus kontaktas ir tu taip, žinai, krenti, galvas toks aplink save visokie tokie dalykai vyksta, gerai? Pasisteng. Gerai, stengiu. Pasisteng, gerai, o mes pasistengsim gerai dėl savo. Gerai, malonu. Dabar. Ei, kevalis, kaip jisai. Nemažai čia jų. Topsas, man atrodo, įkriukas. Einam pasveikinti su... Rungtynių, atsiprašau. Viskas... Jei prakaip šnekėjom, pradedam ramiai, pasižiūrim vienas į kitą, komandinis darbas, jis kaip ką jie žaisi. Sėkmės, sėkmės, sėkmės. Sėkmės, kaučiu. Okay, ready guys? Wait, wait, wait guys, wait. Ne, palėti tą, nežaidėja, nežaidėja, palėti. Off. Gabrieliu, ten buvo krepšių be rankų, tu tie atvirom rankom stumiai žmogų. Gerai, kad tikrėtų kamuolys, būtų prašanga. Jo? Jo, jo. Sumetimai. Atvirom rankom, ok? Dviem rankom man kūno buvo. Ne, ne, ne. Dešimt. Ranka. Geras labai. Akių kontaktą pažiūrim, gerai? Au, rankai. Devyni. Laikymas. Be rankų vyrai, bonusas. Bonusas. Gerai teisėjaujam. Nemažai baudų. Jie taip ginasi, tai jie taip, žinai, jie taip pradėjo rungtynės, tai čia jau jie naujų priklausė. Gerai teisėjaujam apart vieno dalyko, kad akių kontaktą biškai pagerinam, gerai? Gerai, bet vis tiek mes vienas kitą jaučiam gerai, bet dar akių kontaktą rungtynių metu pagerinam, gerai? Dešimt, ranka, galas. Ką dabar turim taškus ir tą pusę? Kaip tau atrodė tas dadėjimas? Kamuolys kai buvo ore, kamuolys kai buvo viršui, tada jis palėtė tą lanką. O po to neturėjo įtokas tą metimą, visai. Bent jau mano nuomonė. Gali bėgioti. Gali bėgioti ten, gerai? Žiauri šaltūnis į nosį. Ten ką aš to nemačiau, kažkaip nemanau, žinau. Viską, ką mačiau, buvo krepšinio veiksmas visiškai. Bet aš suprantu veiksmas, bet... Bowling, guys. Hey, let him go. Check it. Gerai kontroliuojam toliau, bet svarbiausia koncentracija tiems kovai dėl kamulio taip ir toliau. Gerai? Nieko neprisigalvojam, tą patį, ką mes dabar šilpiam, tą patį reikia šilpti toliau, gerai? Vieną užtarą prie ispaniškio pick and roll'o, nelegali. Jeigu yra kažkas iš tokio pačio, turim sušilpti. Treneri, ateisim, pakalbėsim. Treneri, palaukit, palaukit, palaukit. Gerą, Sauliukai, gerą. Tu bandyk eit pro šoną, nes tu tiesi krūtinę bandai daužyti. Bet pažiūrėk, ko tavo mečiau ranką. Aš mačiau, iš tos pusės nemačiau, žinau, bet... Bet aš tau patariu eit pro šoną. Jo, gerai.
Treneri, nereikia rėkti rėkštelį. Jis ateis, nu, bet gerai, paklauskit pas jį, nereikia rėkti. Mūsų žaidės dinaina, tas b**** šitaip daro. Nu, tai tegu negriba, arba neskeikite. Baik. Ne, aš suprantu ir jūs, bet treneri, turim komunikuoti kažkokiu būdu, gerai? Pakalbėjau draugiškai su Kaziu, nes reikėjo pakalbėti, tai nepatenkintas dviem tavo švilpukais, bet čia yra jo problemos. Aš sakiau, treneri, norim komunikuoti, turim be emocijų, be rankų, mostų ir toliau. Tai sakė, gerai supratau. Kol kas aš manau, kad viskas normaliai. Ir aš manau, kad tie du švilpukai buvo geri. Pirmiausia, tai labai geras įsirežimas. Prieš tai ten jį galbūt kažkiek pakrapštė, bet jisai galėjo mesti laisvą. First, I can take the rebound. Sorry? He holds me first, I can take the rebound. I didn't see that he hold it. Yeah. Ko jis nepatenkintas, aš nelabai spūtų? No, šiandien. Oh, anumas. Jis mūtina į vandenį, supranti, jisai prijaučia tik iškiai kokią ranką, jis iškart moja žemėm ir kelia galvą, žinai. Žiūrėkit, žiūrim tos, kaip ten yra. Jeigu jo niekas nelaiko, tai ne jokio faulo. Jeigu jį laiko, tai faulo, dar žiūrėkit. Bet kelias dar turi dvi pražangas, ok? From behind holding, not on that up. No foul, hey. No foul, ok? We have bonus. Kas ten buvo, Dimša? Nematai, kaip nutempė po krepšiu? Turi karą? Jo. Aš taip stovėjau priekį, jis mane su rankom patempė ir nubėgo laisvas į 30. Nu jeigu tai buvo, tai turėjo būti bauda, bet... Taip, lemba, kebra, nieko nebuvo po krepšiu. Žalgiris! Ja, Dimša, nematėk, kaip nutempė po krepšiu. Aš čia buvau prie vidurio. Jamba, nes balansą šiaurį praradau. Jeigu iš nugaros, kaip trukti. Gal? Žinai, kad pavaidinti, bet ten net nespėjau pavaidinti. Supratau. Bet gerai, kad prisipažįsti. Nu, kaip čia, Pauliu? Pauliu. 23 minutes. They're standing 2 meters away, okay? And stay there, okay? Okay, let's go. Septynės dešimt septynės, su ranka. Labai paprasta pražanga. Aš iš čia nemačiau trenerį, aš iš čia tikrai nemačiau. O, mano pavos. Man dar į to ir jau atostogų. O tai kitą savaitę niekur neskrindės? Aš į Londoną varau. Bet gerai, kad ta būtų tiesioginiai skrydžiai, tai žinai. Tai biškai paprašiau. Dabar sakau, trečio pradžia. No hands, guys, no hands! You already on the floor. I'm already down. And he needs space to land. Yeah, but he knew I'm down. Yeah, but my friend, if you do the same, it's exactly the same. Okay? Hey, that's your boy. 92 numeris blokavimas, du metimai. Tikrai buvo faulas. Jo, tau faulas. Edgarai, ateik. Tu korpusų kabinais žaidėja, kuris buvo metimo metu fazėje. Žiūrėk, Edgarai, aš tau patarimą galiu duoti, ne, šiandien. Aš nežinau, bet jeigu tu susikoncentruotum visą komandą, irgi žaidimui būtų kur kas geriau. Sveikit, bet jūs čia baudų davėt jiem ir mums pirmą pusę, ką? Tai, žiūrėk. Ir Gintaras į vieną pusę varo šiandien, Mačiulis. Be esmeniškumų, gerai? Aš irgi pasakau faktą. Aš žinau, kad dabūna, mes jau būna. Dešimt. Stumimas. Trys metimai. Palabiškai, biškai vėliau, gerai? Geras. Ok, spėjimą turim. Trys metimai. Palabiškai. Dar du, ne? Sauliau, dar du. Gaurinai. Labai sunku, žinot. Kaip tavarėsiu, taip pat ir tau sunku. O, be rankų, Tomai, be rankų. Septyniolika.
Jisai žaidė į kamulį ir kontaktas nebuvo grubus. Ne, jie nori, nežinau. Ne, mums. Žaidė į kamulį ir kontaktas nebuvo grubus. Nebent treneris nori. You want challenge? Yeah. No, you asked for my challenge. No, I saw he play on the ball and the contact was not hard. Okay? Ta prasme, jis tikrai paprastai žaidė. Nebuvo čia. Tai aš išgelbėjau trenerį nuo challenge. Sakau, išgelbėjau trenerį nuo challenge. Nu, ar vėl varžybos? Aš to sakiau. Aš to sakiau, kad taip ir bus čia. Lietkablis dabar turi keturias nulį komandinių. Aš sakau, kad jie gali specialiai panaudoti tas komandinės razas. Gerai? Tai nepramėgam to momento, kai jie pradeda norėti kirsti jiem. Aš turiu kamulį po taškų. Čia heisto nelegalių užtara, į kitą pusę nieki negalim praleisti tokių pačių momentų, gerai? If he will grab you, I will call a foul. But don't initiate contact by yourself, okay? Last one. Čiek, nesvarbu čia, koncentracija toliau. Vieną faulą turi Lietkabelis, bet toliau bus didelis spaudimas. Tai aš nesvarbu, kad jie jau čia įsimėtė kamuolį, bet lyderis toliau nenubėga į galinę liniją. Jisai turi būti aukštai, vis tiek, okei? Okay? Ir keli... Rolandui. Ką? Rolandui, esi nuskynė žmogų. Pasakė, lyg. Ai. Gera? Abi komandos bonusą, informuoju, gerai? Vienas. 5. Patiko šis video? Daugiau tokių rasi BetSafe LKL TV YouTube kanale. Susitiksim ten.